Sveiki visi. Nusprendžiau pasidalinti su jumis vienu vaizdo įrašu, kurį pasiskolinau iš Germanicus Maximus kanalo. Tai tikrai jau ne pirmas įrašas, kurį skolinosi iš šio žmogaus. Šį kartą įrašas apie neatpažintus objektus. Taigi, šiek tiek išversiu, gal ne pažodžiui, bet esmę manau suprasit. Šį vaizdo įrašą jam atsiuntė, kaip suprantu, prenumeratorius. Jis asmeniškai nufilmavo šią vaizdo medžiagą. Nufilmuota buvo iš lėktuvo štai šioje vietoje. Tai maždaug pietryčių Azija. Sako, vėliau konkrečiau bus parodyta, kur jis skrido. Jie skrido lėktuvu ir per langą nufilmavo įdomius objektus. Beje, į oficialų autoriaus kanalą paliksiu nuorodą. Čia autorius kalba, jog jam parašė laišką. Žmogus tiesiog klausia autoriaus kanalo, gal jį žinotų, kas tai yra. Jis atsako, žinoma, ne. Na, draugai, iš kurgi galėtum žinoti tokį atsakymą? Taigi, toliau pažiūrėkime, kągi jis nufilmavo. Girdime vaiko balsą. Vaikas sako, jog tai panašu į laivus. Nagi, draugai, nepatingėkit, komentuokit, ką jūs manote. Aš tiesą sakant, neturiu supratimo, kas tai galėtų būti. Vaikas sako, jog mato žvaigždės, bet mes žvaigždžių ekranuose nematome. Na taip, žmonės negali suprasti, kas ten tokio. Matome daugybę tokių kaip šviesų. Jų yra tikrai daug. Juk visa tai filmuota iš lėktuvo, nemažo aukščio. Taigi, autorius sako, jog toliau pamatysime, kaip atrodo laivai. Находится, если вот, ну, присмотреться, а дальше мы посмотрим, как корабли выглядят на воде. Autoriaus nuomonė, tai yra gana arti lėktuvo. Kaip suprantu, ne ant vandens, o virš jo. Bent jau taip atrodo. Sekantis kadras, žmogus niekaip negali suprasti, kas tai yra. Beje, įdomu, ar lėktuve jie vieninteliai tai pastebėjo, ar likusieji tie yra eiliniai zombiai, kurie nieko nemato po savo nosim. Sako, atrodytų lyg ir aukštai, lyg ir ne. Kalba, jog atrodytų lyg stovintys objektai, kurie nejuda. Taigi, matome objektus, kurie išmėtyti gana didelėje teritorijoje. O kas tai yra, mes neturime žalio supratimo. Kaip autorius sako, jie yra ne ant vandens, tikriausiai turi omenyje ore, bet jie skrenda virš vandens. Štai šis taškas. Tai yra kaip ir vandeninė, virš vandenino. Vėlgi autorius sako, jog pirmu momentu jis pagalvojo, jog tai laivai. Manau logiška, aš taip pat tai pagalvočiau. Todėl, kad toje vietoje gana nemažas laivų judėjimas, yra gana aktyvus laivų kelias. Vieta žemėlapyje tikrai nesunku susirasti. Tai yra net ne vandeninas, o jūra. Netoli Indonezijos. Tai yra netoli Džakartos. Kadangi šioje vietoje didelis laivų aktyvumas, galima pamanyti, jog tai laivai. Bet toliau vaizdo įraše jis parodė, kaip atrodo laivai iš lėktuvo. Taigi toliau žmogus dar įmeta tokį pranešimą. Žinot, pabandysiu jį surasti internete. Gal pavyks rasti ir vaizdo įrašą. Šiokį tokį įrašą rasti pavyko. Taip pat ir straipsnį. Как тарелки, гла, летящие, смотри, снимай. Taigi patys matote, koks vaizdo įrašas. Na ir toliau lieka tik spėlioti, kasgi tai yra. Vėlgi komentaruose jau matau, kaip prasidės. Tai Marso palydovai. Na taip, taip. Būtent jie ir yra. Tai iš dangaus filmuoja, tai nuo žemės. Na, o Marso palydovai kažkur per vidurį.
Ech, tas maskas. Ir po to dauguma tokių pezančių. Mes viską žinom apie mūsų pasaulį, nebėra jokių paslapčių. Na taip, taip, jūs viską žinote. Ir žinoma, mes iš oficialios pusės tai viską labai lengvai paaiškinsime. Žinoma, yra tvirtinama, jog tai kamuolinis žaibas. Čia iš straipsnio. Taip pat yra versija, kad tai Kinijos dangaus žibintai. Masinis jų paleidimas dabar tapo populiariu užsiėmimu. Visgi, kas tai yra, lieka paslaptimi. Straipsnis 15 metų ir mėnesio periode gyventojai buvo ne vieno tokio įvykio liudininkais. Мнения разделились. Одни уверены, что это представители внеземной цивилизации, другие утверждают, что это шаровая молния. Toliau, galima matyti įrašą, kur matosi laivai. Turiu omenyje iš lėktuvo. Štai kaip atrodo laivai. Na, kurie yra netoli miesto. Manau, skirtumas akivaizdus. Вы видите, что это совершенно другие огни? Tai netoli Singapūro. Taip pat ir aš sutinku, jog tai atrodo visiškai kitaip. Bent jau mano neteisinga ne eksperto nuomonė. Tai tikrai visiškai nepanašu. Štai tai. O gal jum atrodo kitaip? Сынишка его говорит, что похоже на корабли, но это совершенно другое, как вы видите. Toliau kalbama, jog tai buvo peržiūrėta laivų radare. Panašiai kaip yra skrydžių radarai. Radarai rodo laivus. Toliau bus rodomas vaizdo įrašas, kuris jau buvo pašalintas iš YouTube'o. Na, priežastys gali būti įvairios. Viskas vyko Komsomolske prie mūro. Šių metų rugsėjį Komsomolske prie mūro. Tai yra upė tekanti Rusijoje netoli Kinijos. Pirmiausia, matome du objektus. O tada pasirodo visa tokių objektų grupė. Tik tai šiuo atveju atrodo, jog objektai juda. Kanalo autorius mano, jog tai apie 5 km aukštis. Jei žiūrint iš lėktuvo jie pačioje, tai žiūrint nuo žemės jie viršuje. Todėl manau, tai logiška. Taigi pirmiausia pasirodė keli žiburiai, o vėliau ir visa grupė. Ir kas tai galėtų būti, kaip manote? Reiktų pabandyti nusiųsti į oficialią televiziją. Esu tikras, paaiškinimas atsirastų tą pačią akimirką. Juk tai elementarus reiškinys, nieko daugiau. Čia tik mes manome, jog tai net pažinti skrendantys objektai.
Čia matome objektus, kurie nufilmuoti maždaug prieš 10 metų, nors tokių įrašų galima rasti gerokai šviežesnių, bet kaip pavyzdys, manau, yra tinkamas. Taigi, matome objektus, kurie panašūs į tuos, kuriuos matė jie iš lėktuvo. Ten buvo objektai įvairių spalvų, tai čia yra vienspalviai, kurie taip pat stovi vienoje vietoje. Žmogus filmuoja dangų. Na ir štai, po to galima sakyti, jog mes viską žinome ir pasaulis visiškai ištyrinėtas. Asmeniškai esu stebėjęs panašių reiškinių. Matot, seniau galbūt nebuvo galimybė žmonėms nufilmuoti. O dabar dauguma tokią galimybę turime. Praktiškai visi telefonai turi vaizdo kameras. Todėl tokių vaizdo įrašų ir daugėja. Na ir toliau filmuodamas miestą, šiaip komentuoja. Kaip matome tarp objektų ir realių, žemės šviesų yra nemažas skirtumas. Todėl ką nufilmavo autorius, lieka paslaptimi. Tačiau kur yra miestų šviesos, manau, atskirs ir vaikas. Manau, jog visiems akivaizdu, jog tai miesto šviesos. Taigi, toliau rašom, jog jis tikrino per įvairias programėlės, jog ten yra tokios laivų sankaupos. Tai negalėjo būti laivai. Ir čia mes galime matyti programėlėje, kaip atrodo laivų išsidėstymas. Taigi, tai tikrai negalėjo būti laivai. Nes čia jie išsimėtė bet kaip, dideliais atstumais. Čia taip pat galime matyti, jeigu jie būriuojasi, turiuomenyje laivai, jie tai daro netoli uostų, o toje vietoje, kur buvo filmuojama, tokios laivų sankaupos nėra. Todėl, kas tai per objektai, klausimas lieka atviru. Todėl, draugai, galime tik spėlioti, kas vyksta šiame pasaulyje. Pasaulyje, apie kurį praktiškai nieko nežinome. Na, nebent jūs esate išsilavinęs. Tiksliau išlavinta šiuolaikinės švietimo sistemos. Tuomet jūs žinote viską. Todėl sveikinu jūs ir manau jūs visą tai paaiškinsite. Žinoma, visą tai bus bet kokiu atveju tik spėlionės. Na, o štai toks šiandien buvo įrašas. Dėkui, kad jūs esate ir manau, jog tai tikrai dar nėra paskutinis įrašas. O jums linkiu gerų švenčių ir gerų naujųjų metų. Dėkui už jūsų dėmesį. Iki kito karto.